Na tai labas vakaras visiems. Labai smagu matyti tiek veidų šį gražų vakarą. Ir tikrai tikiu, kad dar daugiau mūsų stebi tiesiogiai per Facebook. Tai labas visiems. Labas vakaras, sakau ir aš. Ir mes su Monika suskaičiavom, kad šį vakarą yra 18-asis Kubo pokalbių vakaras, į kurį mes jūs pakvietėm. Pilnametystė. Yra ką švesti. Kubo susitikimai gimė iš idėjos dalintis turiniu. Ir abi tikime, jog mūsų kalbėtojai savo istorijomis, patirtimis įgyvendina šį tikslą. Ir ypatingai džiaugiamės, kad šį gana tokį simbolinį vakarą į mūsų kvietimą atvykti sutiko žodžio profesijos atstovas, žodžio žmogus, kuris sutiko pasidalinti savo turtingomis turinio prasme istorijomis. Tai kviečiu, nieko nelaukdama, mūsų vakaro svečią, tai yra Andrių Užkalnį. Tai sveiki, Andriu. Sveiki, labas vakaras. Aš dar tiek žmonių nemačiau pas savęs susirinkusiu, gal dėl to, kad jums išgerti duoda. Tai duoda išgerti, ne, jeigu norim. Tai Andriu, tada aš nieko nelaukdama ir paklausiu jūsų, kurią vietą jūsų mylimų pasaulio miestų sąraše užima Klaipėda? Aš nežinau, man reikėtų tikriausiai per ilgai galvoti ir pradėti skaičiuoti. Aš nebandysiu čia įtikti ir sakyti, kad Klaipėda yra mylimiausias tikrai jau pats svajonių miestas. Aš Klaipėdą labai myliu. Man Klaipėda patinka ypatingai dėl dviejų priežasčių. Viena, kad žmonės yra nuostabiai atsipūtę. Aš vakar buvo trečiadienis, ar ne? Taip. Rašiau Delfiją apie dviratininkus ir kokie dviratininkai yra bjaurus, bet žmonės iš Klaipėdos sako, pas mus netokie dviratininkai, pas mus visi dviratininkai ir visi kažkaip tai sugyvena. Ir man irgi taip atrodo, kad tie dalykai, kurie yra Vilniuje, ta, sakykime, galbūt agresija arba mano gimtojo Kauno tam tikras provincialumas, jų Klaipėdoje nėra. Antras dalykas, tai Klaipėda yra nuostabiai apdovanota ir pabučiuota restoranais. Šiandien mes nusprendėm, iš tikrųjų galvodami, buvom dar vienam restorane, kuris vadinasi Studio 52. Tikrai dar vienas restoranas Klaipėdoj, kuris yra prilygsta arba yra aukštesnis už Vilniaus vidurkį ir tikriausiai skaičiuojant tūkstančių gyventojų, ne vienas kitas miestas Lietuvos neturi tiek kokybiškų restoranų, kiek Klaipėda. Jeigu man reikėtų gyvenime vien tik tai valgyti, tai tikriausiai į Klaipėdą atvažiuočiau ir čia pasilikčiau ir eičiau ratais, kol jums nusiboščiau. Tai aš įsiterpsiu dar, Andriu, manau, jūsų atsakymas yra pirmasis toks, kai paklausus, kodėl Klaipėda yra gera ar ne, toks tikriausiai turėjo būti atsakymas, jūs nepasakėt, nes jūs turit jūrą ar dar kažką, maistas. Labai toks netipiškas atsakymas, bet tai visi labai žino, skanus. Visi žino, kad jūs turit jūrą, bet antra vertus jūs dar turit ir jūros šventę, tai tas ant to išeina. Ta prasme, jūra yra gerai, jūros šventė yra... Man kažkaip visą laiką atrodė, kad Klaipėdai būtų geriau, jeigu nebūtų jūros šventės. Nes, ta prasme, čia maždaug kaip Kaunas didžiuotųsi, kad... O mes Slabotkę turim, maždaug tai, nelabai jau ten, man atrodo, yra kuo didžiuotis. Man atrodo, kad jūros šventė, tai vienintelis dalykas, ką iš Klaipėdos išbraukus, tai būtų tobulas miestas. To, kad aš nelabai suprantu, kaip miestiečiai gali taikstytis su tokiu dalyku, kad vieną kartą per metus pas juos būna renginys, kur, žinot, kaip prie kelio, kur plentas yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda, tai ten žuvusių ir sužeistų skaičius ir visą laiką keičia. Tai jūs galėtumėt prie jūros šventės padaryti, kad visą laiką arba ką nors
kam nors trenkė į galvą arba kas nors tenai, kiek buvo išvežtų ir visaip sužalotų. Tai aš tada dar kartelį įsiterpsiu ir paklausiu jūsų, ar tikrai mums nepatinka jūros šventė klaipėdiečiams? Patinka, sako. Gerai, tai kitą kartą ateisiu į jūros šventę ir šitą patį pakartosiu ir pažiūrėsiu, kaip man baigsis dabar. Sako, keičiasi jūros šventė, Andriau. Kada buvo paskutinį kartą mūsų jūros šventė? Sako, anksčiau būčiau gavęs, dabar jau nebe. Kada paskutinį kartą buvau, aš ne kartu nebuvau, man užtekdavo spaudoj paskaityti, ką rašo. Tai jo, čia gudriai. Čia aš maždaug taip pasakiau, kaip tie žmonės, kurie sako, nekenčiu Užkalnio, maždaug išlykščiai rašo, ką esi skaitęs, aš tai jo neskaitau. Tai čia maždaug taip ir aš pasisakiau, valio man. Valio jums ir valio mums, aišku, už gerą pradžią. Tai dar kartelį apie formatą irgi nepaminėjau, tai mes su Andrium bandysim kalbėti bendrom temom, bet jūs jauskitės laisvi ir drąsus ir irgi įsiterpkite taip pat į pokalbį ir klauskite, jeigu turit kažką eigoj. Tai Andriau, tada grįžtant vis dėlto į pačią pradžią jūsų profesinę, koks buvot vaikas vaikystėje, kai buvot mažas? Dabar galvoju, aš čia neseniai visus labai nustebinau, tai aš buvau blondinas ir garbanotas. Tai sesė rado pas mamą knisdama nuotraukas ir rado vieną nuotrauką su mama, kurią aš įsidėjau į Facebooką ir kurią paskui portalas Žmonės LT įsidėjo. Daugelis sakė, nu va, koks gražus buvo vaikas, o dabar kas išaugo. Aš nebuvau ypatingai išdykęs, aš buvau pakankamai išdykęs, bet man atrodo, man visą laiką labiausiai patikdavo pačiam būti su savim ir susigalvoti dalykus ir su savim šnekėtis. Aišku, jeigu žmogui labiausiai patinka šnekėtis su savim, tai čia jau yra požymis, ar ne? Ir jeigu šitoje auditorijoje yra psichiatro, aš tikiuosi, kad jie užsirašinėja dabar, reiškia, ką išgirdę. Bet ne, man iš tikrųjų buvo geriausiai su savim, ne dėl to, kad aš galvočiau, kad kiti žmonės yra kvailesni. Aišku, apie kai kuriuos aš galvoju, kad jie yra kvailesni, bet ne apie visus tikrai. Bet aš buvau pakankamai, man labai patikdavo skaityti ir man labiausiai patikdavo būti su savo mintim ir savo fantazijom ir savo visokiais išsigalvojimais. Man dabar labai yra, kai man 46 metai, man labai yra keista, kad daugelis jų išsipildė. Jų išsipildė daugiau, negu aš galėjau tikėtis. Aš atsimenu, kad aš dabar papasakosiu, ko niekada dar nesu pasakojęs. Vieną kartą, kai man buvo kokie gal 9 metai, aš buvau susirašęs dalykus, ką aš planuoju gyvenime padaryti. Aš neprisimenu tiksliai detalių, bet kokių kalbų išmokti, kokias šalis nuvažiuoti, ten įgūdžių kažkokio, tai ką noriu, kiek noriu knygų perskaityti. Ir mano tėvas, kuris buvo labai toksai smarkus ir ūmaus būdo žmogus, dabar jūs žinot, iš kur mano genai, jisai surado tą raštelį ir maždaug man gerokai davė velnių, nes maždaug sako, va, tu čia ne nešūdus visokius planuokti 20 metų į priekį, jisai matai anglų kalbą tobulai išmoks. Tu pažiūrėk maždaug, kokie tavo pažymiai, pamokų ruošdavo ir susitvarkyk lentyną ir kambarį apknistas savo. Tai mano tėvui tada nepatiko tas raštelis ir to raštelio aš tikriausiai niekada nesu, aš manau, kad jisai 100 metų išmestas ir sutrūnyjęs, bet taip, užsimdavau daugiausiai svajonėm, labai daug visko prisigalvodavau. O žinau, kad jūs esat minėjęs vienam interviu, kad labai anksti išmokot skaityti. Tai užtat mikrofoną neišmokau laikyti, priminiau, priminiau tik laidą. Ir svarbiausia, kad niekas nežino, kaip aš išmokau skaityti. To, kad manęs niekas nemokė, aš turėjau knygutę, kur buvo abėcėlė, buvo kačiukai, šuniukai ir kiti žvėriukai ir maždaug prie kiekvienos raidės abėcėlės buvo parašytas ten trumpas tekstas.
Man buvo 4 metai ir aš atsimenu, kad aš atėjau pas mamą, atsinešęs su ta knyga ir sakau, mama, aš tau paskaitysiu. Aš anksčiau niekada nebuvau skaitęs ir manęs niekas nemokė skaityti, todėl kad 4 metų amžiaus vaikų tais laikais nemokydavo skaityti. Ir aš pradėjau, aš pats nežinau, kaip aš išmokau skaityti, bet aš jau tada mokėjau skaityti ir mama buvo apsivožus, ta prasme, jinai negalėjo suprasti, nes niekas jai nei žinant, nei nežinant manęs skaityti nemokė, ta prasme, ir kaip šitas įvyko procesas, aš irgi nežinau ir aš pats nelabai suprantu. O kai dabar žvelgėt į praeitį savo, atrenka tokius pagrindinius kertinius momentus, kurie turėjo didžiausią įtaką, galbūt sutikti žmonės, pasakyti taip kažkuriuose situacijose, kurios, kaip suprantu, padėjo įgyvendinti tas svajonės, kurios buvo užrašytos tam lapelyje. Jo, labai lengva man pasakyti. Vienas dalykas buvo mano amžinatilsis tėtis, kuris buvo su manim labai labai griežtas ir jisai šiais laikais tikriausiai juo jau būtų susidomėjusios institucijos, kurios vaikų teisės gina, nes jisai buvo su manim labai griežtas, aš diržu esu gavęs ne vieną kartą, ne du ir aš nesakau, kad aš nuo to užaugau geresnis vaikas, nu užaugau, koks užaugau, ta prasme, aš nežinau, kad va, daug kas sakytų, va, užkalnį mušė, žiūrėkit, koks fainas dabar, tai ne, galbūt kaip tik nereikėjo. Bet mano tėvui visą laiką buvo vienintelis variantas buvo geriausias dalykas. Tais laikais buvo 5-balė sistema, tai ne penketas jam buvo nepažymys. Nebūti geriausiu nebuvo variantas. Ta prasme, jeigu tu esi antras kažkame, tai šūda, tu nieko nepadarei, tu turi būti pirmas. Ir visą laiką buvo tas nuolatinis spaudimas, to gyrimo buvo labai mažai ir buvo labai tos daug ambicijos būti pirmuoju. Tai čia buvo iš tėvo. Mano mama man rečiau duodavo tokių patarimų, kuriuos aš galėčiau pavadinti naudingais, bet iš mamos buvo toks vienas dalykas, kuris man labai krito į galvą, man mama liepė niekada nesiskūsti. Nes sakė, kai tu skundėsi, tai tavęs niekas nemėgsta ir sako, žinok, besiskundžiančių apskritai, niekam neįdomu tavo problemos. Tu savo problemom tvarkykis pats ir niekam apie jas nepasakok ir tave tada labiau žmonės mylės ir gerbs. Aš manau, kad čia yra auksinis patarimas. Ta prasme, kaip, aš nežinau, gal yra čia sėdinčių žmonių, kuriem yra labai fainai, kiekvienoj kompanijoje visą laiką atsiranda vienas vyras arba moteris, kuris visą laiką turi daugiau problemų, negu visi prie stalo susėdę kartu paėmus. Visi mes turim bendradarbį, kuriam visą laiką yra problema atvažiuoti į darbą, jisai visą laiką pasakoja istorijas. Jam visą laiką problema pasistatyti mašiną arba ką nors surasti, arba jau jeigu kas nors užstringa lifte, tai jisai užstrikstam lifte. Jisai visą laiką pameta telefoną, raktus. Nu, viską iš eilės ir jisai apie tai visiems papasakos. Pakelkit rankas, kam patinka labiausiai iš visų tas bendradarbis. Nemanau, kad daugeliui. Ta prasme, tai yra tie žmonės minta mūsų teigiamą energiją ir mano mamos, aš manau, buvo labai teisingas patarimas nebūti tuo žmogum. Ir atsiprašau, jūs to visada vadovavotės šitą taisyklę mamos? Aš stengdavausi vadovautis, bet žmogui yra būdinga klysti ir žmogui yra būdinga paslysti. Ir koks taip, buvo toks jūsų tas slidžiausias paslydimas? Kada skundėtės labiausiai? Kada aš skundžiausi labiausiai? Nežinau, tikriausiai, aš manau, man buvo toksai durniausias laikas, man atrodo, universiteto pirmam kurse. Ta prasme, aš tikrai pakankamai daug zyzdavau ir aš dar pagalvojęs ir prisiminęs savo kursiokus ir kursiokės, aš dar stebiuosi, kad su manim dar jie bendravo, ta prasme, plus minus kažkiek tai normaliai. Todėl, kad nežinau, kažkoks toks buvo negatyvus laikotarpis, aš mokiausi Vytauto didžiojo universitete Kaune. Ir tikrai to kažkokio, nežinau, peraugusio tokio paaugliško bambėjimo apie viską tada buvo daug, bet tai kažkodėl tai greitai, žinau, kodėl tai greitai praėjo, kad aš pradėjau užsidirbinėti pinigus.
man vienas iš dalykų buvo visą laiką labai rūpėjęs tai pinigų užsidirbinėjimas. Taip išėjo todėl, kad mano tėvai buvo labai skirtingi vienas nuo kito. Mano tėvas buvo laisvas menininkas, jie būdu buvo dizaineriai pagal išsilavinimą, baigė dabartinę Vilniaus dailės akademiją, tada vadinasi dailės institutas. Tik tai su tuo skirtumu, kad tėvas ėjo nuo darbo prie darbo, nuo chaltūros prie chaltūros, jisai niekur nepritapdavo, jam visą laiką buvo visur didelė neteisybė, tai jisai trenkdavo durim, ten visus pasiūsdavo ir išeidavo, paskui kažką vėl darydavo, vėl naują darbą susirasdavo. O finansinį stabilumą šeimoje užtikrindavo mama, kuri buvo vyriausioji dailininkė modeliuotoja tuometiniam didžiausiam moteriškų batų fabrike Eidukevičiaus Vilniuje. Tai buvo didžiulė gamykla, kuri gamino labai daug kiekvienais metais labai baisių tokių tarybinių batų. Mano mama stengiasi, kad jie būtų truputį gražesni, bet ne viską, ką dizaineris nupaišo tų laikų pramonę galėjo padaryti. Bet aš visą laiką prisiminiau, kad mano tėvas buvo toks hipis ir blaškėsi, o mama uždirbinėjo pinigus. Kad jūs suprastumėt, koks mano tėtis buvo hipis anais laikais, ir čia gal dar supras labiau vyresnės kartos žmonės, ta, kad tai yra neįtikėtini dalykai. Mano tėvas buvo dailininkų sąjungos narys. Ir dailininkų sąjungai buvo, man atrodo, 12 ar 15 pastatyta liuksusinių pagal anuos laikus labai prabangių butų su kūrybinėm dirbtuvėm Šilo gatvėje Vilniuje prie Pušyno. Ten visa dailininkų sąjunga buvo persigraužus gerklės vieni kitiems, maždaug kas gaus tos butus, toje, kad sąjunga didelė, būtų visi nori, dailininkų daug. Visiems kažkur tai gyventi reikia, o ten tokie per kelis aukštus, ir ten dirbtuvės, ir ten pušynas matosi. Ir vienas iš tų žmonių, kuris gavo ten kažkokiu tai būdu tą leidimą ten apsigyventi, buvo mano tėvas. Ir mano mama niekada jam lygi šiol neatleido, jisai jo atsisakė. Žinot, kodėl jisai jo atsisakė? Todėl, kad jeigu jisai paims, tai kažkas kitas negaus ir tada nebus po lygiai. Jum dabar tai skamba jokingai. 1970, man atrodo, 5 ar 6 metais tai skambėjo ne jokingai, o tai skambėjo, tokių žmonių nebūdavo. Paskui mano tėtis gavo paskirą automobiliui Žiguli. Tai yra Lada, tai yra dar tokių galima pamatyti gatvėse, bet tada jo reikėdavo... Negalėdavai nueiti ir nusipirkti, reikėdavo gauti paskyrą ir tada laimingieji jį nusipirkdavo. Mano tėvas atsisakė pirkti automobilį, atspėkit kodėl. Ne dėl to, kad kiti negaus paskyros, ne dėl to, kad automobilis teršia gamtą. Tai čia buvo mano tėvas, tai ta prasme jūs galit įsivaizduoti, kad ir sūnus užaugo šiek tiek pačiuožęs. Bet grįžtu prie to pinigų uždirbinėjimo ir labai greitai užbaigsiu tada šitą potemę. Ir kadangi aš visą laiką mačiau, kaip mama uždirba daug pinigų, o tėtis užsiminėjo savo įvairiais klejojimais, man visą laiką atrodė, kad aš užaugęs niekada nebūsiu toks ir kad man visą laiką bus tikslas labai daug, ta prasme, pakankamai daug užsidirbti, kad aš galėčiau viską sau leisti ir kelionės ir viską, kad būtų komfortiška, kad aš niekada nebūsiu toks, kurį reikės kažkam tai išlaikyti. O tai sakykit, kokie buvo keisčiausi, sunkiausi darbai, kuriuos teko dirbti dėl tų pinigų? Aš mokiausi architektūroje, buvusiam statybos technikume ir nebaigiau tų mokslų. Ir pagal anuos laikus reikėjo baigti vidurinį mokslą vakariniai mokykloj. Ir tai skambėjo, dabar skamba pakankamai baisiai ir tada skambėjo pakankamai baisiai, nors ten Vilniuje Šopeno gatvėje tokia mokykla, bet reikėjo ką nors dirbti. Aš buvau toksai, man buvo 17 metų, tai aš galvoju, aš eisiu dirbti į kino studiją. Aš
nuėjau į kino studiją, kadrų skyriui pasakė, ko tu čia nori, ta prasme, tai ką tu nori dirbti. Sako, aš noriu čia prie filmų būti. Sako, eik iš čia maždaug. Tai mama sako, nieko tau nebus, ateisi pas mane į batų fabriką dirbti, mane pastatė prie konvejerio. Ir aš turėjau profesiją, kuri vadinosi pašiaušėjas. Pašiaušėjas yra tas žmogus, kuris bato viršdalį, tą jo dalį, kuri jungiasi su padu, kur klyjuojasi padas specialiu abrazyviniu šepečiu besisukančiu pašiaušiu, kad klyjai geriau susigertų ir kad vienas prie kito prisiklyjuotų. Jeigu jūs galvojat, kad pašiaušėjas yra pakankamai juokingas profesijos pavadinimas, tai aš dar pasakysiu, kaip rusiškai vadinosi tas. Tai buvo šaršavalščik. Tai net neištariamas toksai dalykas. Reiškia, paskui jau perėjau dirbti į vadinamą eksperimentinį cechą, kur dariau, išmokau daryti vienetinius batus, o paskui jau baigiau tos mokslus vakariniai mokykloje. Tai čia ko gero buvo toks vienas nykesnių darbų prie konvejerio mano, bet aš uždirbdavau pakankamai daug. Ta prasme, aš ten tiek uždirbdavau pinigų, kad aš dar galėjau susimokėti savo korepetitoriui anglų kalbos, kuris mane ruošė stojimui paskui į universiteto. Tai pakankamai brangiai kainavo. Kitas dalykas, kurio aš nelabai galbūt noriu, ta prasme, plačiai prisiminti, bet tai buvo pakankama nykuma. Dirbdamas Anglijai, gyvendamas Anglijai ir dirbdamas BBC, man kadangi visą laiką pinigų trūko, man tos algos neužteko, nors ta alga buvo normali. Ir aš turėjau savo vertimų biznį. Ir aš versdavau viską ištisai. Tai ten būdavo įdomių tekstų, bet būdavo ir neduok dieve kokių neįdomių tekstų. O pirmasis mano vertimas... jūs klausot apie... Taip, mes dabar labai gražiai perinam į kitą. Apie geriausią mano vertimą, tai buvo, aš atėjau pas draugą, kuris turėjo vertimų ir automobilių nuomos agentūrą Vilniuje, aš atėjau pasiskolinti pinigų, jis sako, aš tau neskolinsiu, bet tu gali užsidirbti, čia sako, vat vieną vertimuką reikia per naktį padaryti. Ir mano pirmasis gyvenime darytas vertimas iš anglų kalbos į lietuvių kalbą buvo... tas įdėtinis lapukas, kuris būna tamponų dėžutėje. Moteriškų tamponų dėžutėje. Jeigu vyrai, kas nežinot, apie ką aš neku, tai paklauskit šalia sėdinčių moterų, jums paaiškins. Tai nuo to prasidėjo mano vertėjo karjera. Tai aš manau, kad graži pradžia. Betgi nėra gėdingų darbų? Ne, man nebuvo gėda, man kaip tik buvo įdomu, aš daug sužinau naudingo, ta prasme, nes aš nemanau, kad daugelis vyrų nuėjo į vonę, išsitraukė ten tą lapelį, reiškia, ir skaito ten viską apie tai, kaip su tuo tamponu elgtis. O aš viską žinau, ta prasme, ir ligi šiol prisimenu. Tai būdamas jaunas, jūs buvote aktyvus ir toks motivuotas jaunuolis. Anais laikais nebuvo žodžio motivuotas, anais laikais buvo, aš nežinau, kaip mus vadino, bet motivuotas yra vienas iš tų žodžių, kuris naujai yra atsiradęs. Mes dažnai nesusimastom apie tai, kaip keičiasi mūsų kalba. Prieš 15 metų nebuvo žodžio iššūkis. Dabar kiekvienas su iššūkiais vaikšto, ta prasme. Dabar žmogus tik išmoksta kalbėti, ta prasme, aš įsivaizduoju, kad darželinukai, iki mokyklinukai ten maždaug, koks tavo iššūkis maždaug. Mano iššūkis yra, kad aš jau pats einu ant tuliko maždaug, o tu su pampersu vis dar vaikštai, tai žmogau, tu galvo, ką tu darai su savo gyvenimu. Va, tai jo, tikriausiai, kad buvau motivuotas. Jūs norėjot pats savo uždirbti pinigus? Aš labai norėjau pats savo uždirbti pinigus. Man labai patiko uždirbti pinigus. Problema su manimi yra ta, kad man lygiai taip pat patinka juos ir leisti. Tai patys savaime pinigai man didelės laimės neneša. Man nebūna tojo, kad aš susidėliočiau krūvelę. Wow, maždaug. Tai ne, man patinka juos leisti ir...
turint pomėgį keliauti, o šiais laikais man daugiau nieko ypatingai gyvenime nereikia, ta prasme, nu, kiek gali žmogus išleisti drabužiams, ypatingai jeigu nešioji džinsus ir maikės kaip aš, ta prasme, tai tikrai negali daug išleisti drabužiams. Restoranai yra kitas dalykas, čia yra mano darbo dalis, todėl aš į tai nežiūriu kaip į išlaidą, bet automobiliai manęs ypatingai, ta prasme, kai kada nusiperku, kai kada išsinomuoju ten ir man absoliučiai nesvarbu, kokiu automobiliu važinėti. Mes dabar išsinomavę automobilį atvažiavom Opel Meriva, kurio užpakalinės durelės gaidiškai atsidaro į kitą pusę, ta prasme, netgi gėda žmogui parodyti. Jeigu kas nors pasiliksit, prieisit po renginio, aš parodysiu, ta prasme, tokios mašinos dar nematė. Čia kaip maždaug vairą pritaisytų prie galinės sėdynės ir tada lieptų vairuoti. Man jokio skirtumo. Bet kelionėms gali išleisti tiek pinigų, kiek turi, ta prasme. Aš neįsivaizduoju sumos, kuri būtų tokia, kad man jau nebebūtų kur sugalvoti, kur keliauti ir kaip juos išleisti. O sakykit, Andriau, kada supratot, gal kelių metų, kad galit uždirbti pinigus iš to, ką geriausiai sugebat? Tai yra iš rašymo, ar ne, iš vertimo? Jo, o čia jūs turite labai gerų klausimų, todėl kad aš dabar stoviu prieš jūs ir aš stebiuosi. Pirmiausiai, aš ne vieno nepapasakojau dar seno bajerio, o aš prieš publiką esu kalbėjęs labai daug kartų ir man tiesiog pačiam aš labai džiaugiuosi, bet šitas yra labai, labai geras klausimas, todėl kad aš labai ilgai galvojau, kad uždirbinėti iš rašymo neįmanoma. Juo labiau, kad visi aplinkiniai galvoja apie mane, ne tik apie mane, bet apie visus kitus rašančius tą patį. Aš atsimenu, aš dirbau BBC ir tada buvo toksai, tai buvo ankstyvieji interneto laikai, tai buvo toks vadinamas lietuvių elektroninis klubas, kur daugiausiai žmonės gyvenantis užsienyje buvo, bet buvo žmonių gyvenančių Lietuvoj. Ir apsikeitimas ten toks kaip forumas buvo, bet viskas e-mailais ėjo. Ta prasme, tu siunti e-mailą į bendrą adresą ir visi klubo nariai gauna tą e-mailą ir paskui paskaito ir atsakinėja. Ir aš kartais parašydavau ilgesnių dalykų, negu šiaip savo, tokių, nu, tokių gal kaip esė nepavadinčiau, bet ilgesnį tekstą. Ir vienas žmogus, kurį aš po daugelio metų paskui gyvai sutikau su Fausta, kai mes buvom Čikagoje praėjusį kartą, toks Tauras Bublys pasakė man, berods jisai man parašė, sako, jeigu tave kada nors atleis iš BBC, tai tu galėsi užsidirbti, tu galėsi būti rašytojas, tu rašysi ir tau žmonės mokės pinigus. Man tai tada pasirodė kaip didžiausia nesąmonė, man tai pasirodė kaip siaubo scenarijus, aš visai nenorėjau, kad mane atleistų iš BBC, man tai atrodė kaip visiškas absurdas. Parašius pirmąją mano knygą, Anglija apie tuos žmonės ir jų šalį, kurios jau dėja nebėra nusipirkti išskyrus internete iš kokios ten sena.lt arba kur nors kitur. Kitų knygų, tai čia vat pilna prikrauta ir aš tikiuosi, kad jūs visi ateisit ir po dvi nusipirksit po to, kai baigsis. Ir taip pat žurnalų. Bet kai išėjo mano pirmoji knyga ir jinai buvo pakankamai populiari, ta prasme, jinai buvo labai populiari, nes aš pirmasis tikriausiai parašiau apie Angliją, o važiavimas į Angliją dirbti, čikenams sukioti galvų, buvo tada naujas visiškai, nu, palyginti naujas dalykas. Tai nebuvo, ir apie Angliją populiaraus pasakojimo tada nebuvo daug. Tai jūs atradot nišą? Jo, man atrodo, kad aš tada atradau nišą. Ta knyga išpopuliarėjo, aš ją dar kadangi aš visada dar širdyje buvau marketingistas, aš visą pirmosios knygos honorarą išleidau reklamai, tai yra važinėdamas po susitikimų su skaitytojais. Dabar asme, nebuvo Lietuvoj tokio miesto, miestelio ar, norėjau sakyti, pataisos darbų kolonijos, bet ne, tuose nebuvau.
kur nedaryčiau pristatymą. Aš važiavau visur, kur mane kviesdavo. Man tai totaliai neapsimokėjo, nes aš daugiau mokėjau už mašinos nuomą. Aš dar tada gyvenau Anglijoje. Aš daugiau mokėjau už mašinos nuomą, benziną, viešbučius ir visokius kitokius dalykus. Bet nu, tas dalykas suveikė. Vieną dieną atėjo tokia diena, kai paskui pradėjau rašyti ir tuometiniam Lietuvos rytui, už ką aš labai dėkingas lygi šiol Rimvidui Valatkai. Dabar taip išėjo, kad Rimvidas Valatka rašo mūsų žurnalui, aš kažkada rašiau jo laikraščiui. Ir vieną kartą aš pamačiau, kad mano lietuviškoj banko sąskaitoje yra daugiau pinigų negu mano angliškoj banko sąskaitoje. Ir tai tikriausiai buvo toksai lūžio momentas, kad ten visai daug, ta prasme, galima nu, iš to galima gyventi. Aš nebuvo tais laikais mano honorarai tokie, bet jau buvo kažkas tai panašaus į pinigus. Ta prasme, galima buvo atvažiuoti į Lietuvą atostogų, pabūti mėnesį ir dar likdavo. Tai aš taip pagalvojau, kad gal ir visai nieko pasiūlymas. Be to, ar būti anoniminiu vadovu biurokratų BBC, ar būti Lietuvoje, kai vat ateina žmonės tavęs klausytis, tai man visą laiką tas dalykas, sykį paragavęs, negali sustoti, čia kaip su šitais traškučiais bulvių. Iš tikrųjų, kai įpranti prie žmonių dėmesio, pripažinimo, klausimų, kai atstovi pirmą kartą 4 dienas po 16 valandų kasdien knygų mūgiai, ten pasirašinėjai, visi prie tavęs eina, tai yra tas jausmas, kurio biurokratinis darbas nuo 9 iki 5 jau niekada nebeatstos. Ir to galbūt net negalima pavadinti darbą, ar ne? Ar rašymas jums yra darbas? Tik tai darbas. Hobis, kai tu paversk ten darbą hobį? Tai yra darbas, ta prasme, kad aš rašau ir kai man norisi, ir rašau, kai man nesinori. Aš tokių dalykų kaip įkvėpimas nelabai tikiu. Taip, būna geresnių rašymų, būna blogesnių rašymų, bet aš žinau, kiek aš turiu dirbti, kad parašyčiau visus tos tekstus, kurių iš manęs nori leidyklos, Delfis, Kofeinas buvęs dabar Kefein ir visi kiti. Ir tuos tekstus sukurti yra darbas. Tai ir aš esu turinio kūrėjas. Tai yra mano darbas. Ir taip, ar tai reiškia, kad kai kada reikia truputėlį save paspausti? Taip, iš tikrųjų, aš meluočiau, jeigu sakyčiau, kad iš manęs visą laiką taip ir fainai, vat, paima ir išsipila ir aš esu toks švytintis. Ne, aš nemanau, kad visiems muzikos kūrėjams vienodai visą laiką kūrėsi. Aš tikrai nemanau, kad mano profesija yra kuo nors ypatingesnė. Bet to dar yra toks dalykas. Jeigu būdamas autorium, būdamas tekstų kūrėjų, tu rašai tik tai tada, kai tau rašosi, kai šauna į galvą įkvėpimas, tai tavęs nei labai mėgs leidyklos, nei tu tikrai galėsi iš to gyventi. Deja, taip nėra. Lygiai taip pat kaip ir teatro aktoriai, ne visada turi geras dienas, ta prasme, bet spektaklis yra, tu įrašytas, eini ir vaidini. O Andriau, sakykit, pirmoji jūsų parašyta knyga, prieš kiek metų tai buvo? Tai buvo 2009 metai. 2009, ne tai dabar. Tai 8 metai buvo. Tai tos pirmos knygos rašymo procesas ir paskutinės jūsų knygos rašymas. Kaip pakito jūsų tas procesas? Niekaip. Aš rašau labai greitai, žmonės stebisi, kaip aš rašau. Tikriausiai vienintelis žmogus yra mano draugė Fausta, kuri mato, kaip vyksta rašymo procesas. Tai kaip greitai? Apie 2000 žodžių per dieną yra minimumas. Apie
tikriausiai iki 5-6 tūkstančių žodžių. Ta prasme, turint omenyje, kad knyga yra apie 50 tūkstančių žodžių, tai galite įsivaizduoti. Ta prasme, knygą aš galiu parašyti per 3-4 savaitės. Tai nėra joks užsimušinėjimas. Aš rašau pakankamai greitai ir produktyviai, bet nu, aš jau toks jau esu, be to aš esu visiems labai daug visiems visko prisižadėjęs. Natūralus klausimas būtų, ar tiek rašant neišsirašai, neišsikvėpi ir ne, šiaip tai ne, man atrodo, kad čia kaip sportininkai sako, kuo daugiau keli, tuo daugiau pakeli, tai maždaug taip su rašymu. Kitas yra dalykas, kad praktiškai niekada nepailsi nuo stebėjimo, žiūrėjimo ir dėjimosi į galvą, apie ką dar galima būtų parašyti. O kaip ieško tų temų? Na, Anglija gerai atrado nišą. Aš visą laiką, ta prasme, aš visą laiką darbe, aš visą laiką galvoju apie tai, apie ką galima būtų parašyti, o lengviausias ieškojimas yra sugalvoti tai, su kuo skaitytojas turės santykį. Būtent dėl to sėkmingiausios temos yra tikriausiai Lietuvoje apie gimines, todėl kad tai yra tipažai, tai yra socialiniai stereotipai, tai yra charakteriai. Panašios temos apie keliones, todėl kad daugelis žmonių turi santykį su kelionėm. Ir rašymai apie maistą, laukinė žąsis, būtent dėl to yra tokios populiarios, todėl kad visi žmonės turi kažkokį santykį su maistu. Nebūtinai visi valgo, ar jiem patinka tas maistas, kurį aš valgau. Vieni valgo brangiau, kiti valgo pigiau. Aš dabar galiu atskleisti paslaptį, kad mes tiek daug žmonių kabinėjasi komentaruose prie to, kai pamato Coca-Cola's butelį arba skardinę ant stalo. Mes dabar į kiekvieną nuotrauką specialiai pastatom po Coca-Cola skardinę, kad būtų jiems ko užsiimti. Bet iš tikrųjų žmonės turi santykį su maistu. Ir dėl to tai yra gera tema rašymui. O jūs skaitot knygas? Turit dar laiko skaityti? Aš labai mažai turiu laiko skaityti. Turiu knygas tokias kaip romanus, bet šiaip aš skaitau irgi pakankamai daug, bet tai yra pakankamai chaotiškas skaitimas. Tai yra skaitimas ir publicistikos, ir mokslinės literatūros, ir priešokiais grožinės literatūros, bet tai yra labai labai chaotiška. Tai yra iš tikrųjų, jeigu aš galėčiau, aš skaityčiau dar daugiau, bet šiaip man atrodo, kad aš skaitau taip pakankamai daug. Mhm. O jūs dabar leidžiate žurnalą, ar ne, jau kelintą seriją? Jau žurnalas yra ketvirtinis, tai dabar rudenį, rugsėjo 15 dieną, išeis mažasis jubiliejus, išeis penktasis numeris, ką reiškia, kad žurnalas persirita į antruosius leidybos metus. Tai buvo gana keistas sumanimas, kuriuo nelabai daug kas tikėjo, išskyrus platintojus, kurie sakė, kad viskas čia bus gerai su šituo. Tuo, kad tai yra storiausias, sunkiausias ir brangiausias Lietuvoje leidžiamas žurnalas. Ta prasme, importuotų yra kitų, bet jisai kainuoja 6,99 €. Jisai yra beveik kilogramo svorio, 930 gramų, ir jisai turi 320 puslapių. Tai yra žurnalas pasilgusiems skaityti. Ir tai yra tai, ką mes manėm, kad žmonės šito yra pasilgę. Tikriausiai niekas daugiau nemanė taip, bet tai mes buvom pirmieji, jeigu kažkas tai kiti tai darys, tai bus irgi puiku, man atrodo, mes atsilaikysim, bet kad žurnalas perėjo antruosius leidybos metus, man tai yra labai faina ir didžiulis pasiekimas. O jūs manot, Andriau, kad žurnalo skaitimas gali atstoti knygos skaitimą? Aš tai nesupriešinčiau, žinokit, šitų dalykų. Ta prasme, reikia ir tą, ir tą daryti. Ta prasme, ar... Viskas nuo kokybės, ar ne? Ar kibino valgymas gali atstoti šaltibarščius? Nu, ne, tai vieniems patinka ir vieni, ir kiti dalykai. Pavyzdžiui, vat Fausta negali gyventi be šaltibarščių, tai jai tikrai neatstos vienas kito dalyko. Priklauso nuo to, koks yra...
kokie žmogaus yra įpročiai ir koks yra, koks yra pasiryžimas skirti laiko. Man atrodo, kad, dar vienas dalykas, daugelis žmonių sakė, maždaug kaip, kas galėjo sugalvoti leisti žurnalą, juk popierinė spauda miršta. Popierinė spauda nevelnio nemiršta. Mirė yra kasdieniniai laikraščiai, ta prasme, taip, jie beveik prie mirties, ta prasme, ten ne tai, kad vieną koją grabė, o nabašniką jau grimuoja, ta prasme, tenai ir jau parinkia įkapės ir viskas. Bet žurnalai yra didžiuliam pakilime, tiek ir sakykim, Agnės Jagelavičiūtės redaguojama ikona ir Baltrukonytės ir Algio Krišiūno Happy 365 ir dar daugelis kitų žurnalų, jeigu jūs pažiūrėtumėt į logistikos centrus ir tuos sunkvežimius, kurie išvežioja ir tuos skaičius, kiek žurnalų yra parduotama, žurnalai yra pakilime ir tam yra priežastis. Mes gyvenam vis greitesnį gyvenimą. Atsisėsti su knyga daugeliui yra jau per didelė prabanga. Paimti žurnalą ir skirti skaitymui pusvalandį arba 40 minučių arba valandą, tu perskaitai temą nuo pradžios iki pabaigos, tu perskaitai straipsnį, kitą kartą tu gal eisi jau prie kito straipsnio ir taip... tau ta literatūra yra tokiais sukramtamesniais vienetais yra padaryta. Man atrodo, kad tai žurnalo žanras, jisai labai tinka prie mūsų labai skubančių laikų, nes mes turim viskam vis mažiau laiko. Tai galima sakyti, kad jūs vėlgi atrado ne nišą. Nu, tikriausiai taip, tikriausiai, kad atradom, tai tik vienintelis dalykas, kad atradom, nu, paskui reikės dar kokias nors nišos ieškotis, bet tai taip, galima sakyti ir taip, jo. O jūs užsiminėt, dabar pereisim truputėlį prie kitos temos, prie skanesnės, tai prie maisto, jūs jau šiek tiek užsiminėt, ar ne, kad tai irgi buvo tema, kurią atradot kaip į perspektyvą patrauklę skaitytojui. Tai kada gimė žąsis laukinės ir iš kur tas pavadinimas? Aha, laukinės žąsis gimė, pati idėja gimė dar man gyvenant Britanijoje, man atrodo kokiais 2000 gal 9, gal 10 metais. Pavadinimas kilo iš to, kad mano dukros dainavo dainą iš filmo Muzikos garsai, My Favorite Things, ir ten yra eilutė apie wild geese that fly with the moon on their wings. Tai yra laukinės žąsis, kurios skrenda ir joms ant sparnų yra mėnulis. Man tas įvaizdis nežmoniškai patiko, ta prasme, man tai buvo labai gražu. Aš pagalvojau, kad tai bus puikus prekės ženklo vertybių nešėjas. Ir to žąsis yra gana tokios vienišos, jos yra pakankamai, jos yra kažkur tai toli, jos yra pakankamai arogantiškos, gal kaip aš. Labai gabus dizaineris, kurio jeigu šiandien jau būtų, tai nežinau, ar aš įpirkčiau jo paslaugas, Karolis Masilionis, padarė logotipą ir sukūrė visą koncepciją tinklalapio. Anais laikais aš tam skyriau nesveikai daug pinigų ir man atrodo vienintelė arba viena iš didžiausių priežasčių, kodėl su šituo pasisekė, aš niekada nesistengiau už to uždirbti. Tas projektas rijo pinigus bent jau kokius 3-4 metus, kol jisai man pradėjo eiti į pliusą. Prasme, kol pradėjo eiti pajamos iš reklaminių straipsnių, kurie yra pažymėti. Aš nereklamuoju restoranų laukinėse žąsyse, bet ten yra kitų dalykų, ten alkoholis. Nu, ta tai greitai uždraus mums visiems, tai reikės ką nors kitą. Baneriai ir kitokie dalykai, bet iš tikrųjų ten aš įgyvendinau tą taisyklę, kurią pats dažnai propaguoju ir kalbu visur per karjeros dienas, ar ten studentams, ar mokiniams.
kad daryk, kas tau geriausiai išeina, o pinigai paskui ateis. Negalvok apie pinigus. Pinigai neturi būti kriterijus. Tai su laukiniam žasim buvo tiksliai taip. Ta prasme, aš tikrai neturėjau jų galvoj kaip pinigų šaltinio. Ir ten tikrai tas projektas, ačiū Dievui, kad dar buvo pinigų, kuriuos galėjau tam deginti. Tai aš juos ir deginau pakankamai ilgai, kol jos išaugo į tai, kas jos dabar yra, nes jos yra dalis mano prekės ženklo, mano autoriteto, tai, ką žmonės galvoja apie mane. Netgi kartais per daug, todėl kad žmonės iš tikrųjų yra įsitikinę, kad viskas, ką Užkalnis daro, tai vaikšto ir ėda maždaug. Ir dar yra visą laiką. Vieni manęs klausia, ar mane kas nors užgauna. Tai mane užgauna vienintelis dalykas, tai pirmas, kai žmonės, net ir labai protingi žmonės, galvoja, kad aš rašau už pavalgymą, kad aš pats nesusimoku už maistą. Tas dalykas mane žaidžia ypatingai, kai nedurniai šitą sako, nes jeigu durnius sako, tai ką tu ant jo įsižeidinėsi. Ir kitas dalykas, tai man truputėlį kartais atrodo, kad mano prekės ženklui galbūt kartais kenkia tas įsivaizdavimas, kad man maistas yra svarbiausias dalykas. Laukinė žąsis dabartiniai mano veikloje užima nedaugiau kaip 10% laiko, gal ir mažiau. Tai yra tik tai viena iš veiklų. Ir dar vienas dalykas, kai žmonės, ypatingai tie, kurie nelabai galvoja, ką šneka, maždaug kandusis Užkalnis, kuriam taip sunku įtikti restoranuose, tai aš visą laiką tiem žmonėms siūlau, sakau, pasižiūrėkit, kiek yra teigiamų atsiliepimų ir kiek yra neigiamų atsiliepimų. Teigiamų yra žymiai daugiau, teigiami žymiai geriau susiskaito. Net ir komerciškai man žymiai labiau apsimoka rašyti teigiamas apžvalgas įdomių vietų, o ne nykių. Todėl, kad teigiamas apžvalgas žmonės geriau skaito. Tai yra geriau skaitoma medžiaga, aš daugiau klikų gaunu iš teigiamų apžvalgų. Bet vat, žmonėms patinka galvoti apie maždaug čia kaip iš filmo La Troškinys, maždaug toks yra piktas kritikas, eina maždaug ir jau tik ieško prie ko šlikštynė prisikabinti maždaug. Ir čia tada visi aplink jį dreba. Nu, taip tikrai nėra ir mane kartais šiek tiek erzina, kai žmonės propaguoja tą mitą. O sakykit, Andrius Užkalnis yra prekinis ženklas? Manyčiau, kad taip. Manyčiau, kad taip, iš tikrųjų. Todėl, kad tai yra visuma mano veiklų ir visuma to, ką aš darau, taip, kaip aš kalbu. Ir būtent dėl to aš negaliu sau leisti būti visą laiką toks pat, kaip buvau. Daugelis skaitytojų pastebėjo, kad mano tonas pasikeitė, kad atsirado daug, žymiai daugiau geresnių, šiltesnių dalykų, draugiškesnių. Todėl, kad vienas dalykas tiko anksčiau, vienas dalykas buvo įdomu anksčiau galbūt šokiruojantis dalykai buvo įdomesni. Dabar tai jau nebėra taip ir ašgi visą laiką dirbu publikai, ta prasme, aš dirbu dėl tų žmonių, kurie mane skaito ir klausosi. Socialiniai tinklai jūsų prekės ženklui, kokią turi reikšmę? Nu, skalėje nuo vieno iki šimto, tai būtų kokia 350 tikriausiai. Didžiulė, todėl kad socialiniuose tinkluose žmonės gyvena. Mes patys nepagalvojam, kaip daug mums visko atstoja socialiniai tinklai. Tai yra labai daug žmonių ir čia susirinkusių žmonių, aš esu tikras, kurie, pavyzdžiui, netgi ką jie sužino apie Lietuvos ir užsienio žinias, jie sužino iš socialinių tinklų, net ne iš Delfio. Ta prasme, jeigu žinia yra ne tokia, kuri trendina socialiniuose tinkluose, tai jinai niekam neįdomi. Socialiniai tinklai tai nėra visko pradžia ir pabaiga, todėl kad vėlgi tai labai yra amžiui jautrus dalykas. Kai nuvažiuoji kur nors,
nežinau, pavyzdžiui, į Telšius ir ten susirenka auditorija, kuri yra daugumoj 50 plus, jiem Facebookas absoliučiai nieko nereiškia, jie manęs Facebook'e nėra skaitę ir kaip aš prisimenu savo kai kuriuos įrašus, tai ir ačiū Dievui, kad nėra skaitę. Ta prasme, aš galiu tik tai pasidžiaugti, kad juos apsaugoju. Mano mama neturi ne tik Facebook'o, bet ir interneto. Kartais mano sesė pas ją nuvažiuoja į svečius ir jai ką nors paskaito, nu taip kruopščiai parengdama jau, kad mamai nebūtų. Nes kažkada tai mamai buvo didelis šokas prieš keletą metų, kai jinai dar dirbo dailės akademijoje, tekstilės katedroje, ir vieną kartą kažkokie tai bendradarbiai, kuriuos reikėtų nubausti baisia bausme, išspausdino iš interneto pluoštą komentarų, ką žmonės sako apie Andriuškalnį. Įsivaizduokit žmogui, kuris yra vyresnio amžiaus, kuris nėra susipažinęs su internetais ir nėra susipažinęs su komentarų kultūra, perskaityti tuos dalykus. Mano mama neįsivaizdavo, kad toks pasaulis egzistuoja, ta prasme. Ir jai užėmė labai daug laiko, kol jinai atsipeikėjo nuo šito dalyko. Kam tie bendradarbiai nešė jai šitą dalyką, aš nelabai suprantu, bet, nu, ką tu juos suprasi, žmonės. Iš kur tas negatyvas Facebook'e, kituose socialiniuose tinkluose? Žmonės pikti. Kodėl? Nežinau, man atrodo, kad gal pyktis jisai kaip infekcinis susirgymas, jisai nuo vieno persidoda prie kito, yra tam tikras nepasitenkinimas agresija ir jisai išsipila į Facebooką, nors agresija visada buvo. Nepaaiškinama agresija buvo ir sovietiniais laikais, ten daužydavo telefono automatų būdelės ir nutraukinėdavo ragelius. Dabar žmonės tiesiog parašo Facebook'e. Bet taip, tik tiesiog man atrodo, kad dabar tą negatyvą pasidarė labai, labai lengva išreikšti, parodyti. Anksčiau žmonės galbūt kažkaip tai uždariau su juo būdavo, kol nepratrūkdavo. Bet socialiniai tinklai yra visiškai mūsų gyvenimo atspindys, ta prasme. Jie su mumis nieko naujo nepadarė, ta prasme. Tai taip nebuvo, kad čia žmonės buvo geri, o paskui atsirado, jiem davė Facebooką ir jie tada pradėjo vienas apie kitą šūdus rašyti. Ne, ta prasme, geri žmonės gerai rašo ir dabar, blogi žmonės tiesiog susirado naują išraiškos priemonę. Mhm. Amerika. Grįžot iš Amerikos visai neseniai. Adaptavote iš čia Lietuvoj? Su adaptacija tai sunkiai, todėl kad yra šiek tiek nerimo, kad tas pozityvo užtaisas, kad jisai neišblėstų ir kad aš neįmirkčiau vėl atgal į tam tikro negatyvo ir dantų šiepimo ir urzgimo balą. Man šito nereikia, man atrodo, kad mano skaitytojams šito nereikia. Kaip nuo šito apsisaugoti, nu tikriausiai galvoti, ką darai, ką rašai ir pastoviai reflektuoti, ką aš čia pasakiau, ką padariau ir ar aš padariau teisingai. Bet man tos Amerikos labai reikėjo, man reikėjo jos dideliam mano persilaužimui ir tokiai, nu, sakykime, renovacijai, kai vat Vilniaus oro uostą renovavo, tai taip ir Užkalnį pertvarkė. O sakykit, kelintą kartą buvot jau Amerikoje? Dabar? O aš neprisiminsiu, kiek aš kartu esu buvęs Amerikoje, tikrai pakankamai daug kartų, nes anksčiau dar daug važinėdavau su darbais, tai tikrai nebesuskaičiuosiu, kažkada tai skaičiau. Vienintelė šalis, kurią skaičiavau kelionės, tai buvo Japonija, to, kad faina pasigirt, kad buvai 13 kartų, tai ta prasme visiems, ta prasme, čia jau mažai kas gali, ha, maždaug, ir Japonija suskridęs iš 9 oro uostų. Tai, tai,
tai kaip jums tai maždaug. Bet ne, su Amerika aš, ne, su Amerika aš neskaičiavau šitų dalykų, kad reikės vėl važiuoti, tai aš tikrai žinau, nes man ten, man ten labai, labai, labai patinka. Man ten gerai, gerai sekasi rašyti, bet aš esu pirmasis žmogus žmonijos istorijoje, kuris nuvažiavo į Ameriką ir grįžo numetęs 17 kg svorio, o ne priaugęs 5. Nes maždaug vidurkis lietuvių, kiek tenka paklausyti, tai yra tarp 3 ir tikriausiai 30 kg, kai nuvažiuoja į Ameriką. Pasirodo, viskas tai yra... Kaip jums tai pavyko? Nu, pirmiausiai, tai, o, čia dabar bus sveikos mitybos seminaras. Paprastai dar būna, reiškia, tokių šnekų pabaigoj dar pardavinėja maisto papildus visą laiką. Gal ištrauksime mes dar ką nors. Jo, stebuklinga arbata maždaug. Čia šita dvi už vienos kaina tik tai šiandien. O šito nežinau, aš nereklamu, aš net nežinau, kas čia per brandas yra. Aš galiu pasakyti, kas čia yra. Tai Havana Club yra vienintelis mūsų simbolinis remėjas, kurio dėka mes galim turėti tiesioginę transliaciją, galim turėti fotografą ir galim pavaišinti vakarienę mūsų svečius, nes jie atvažiuoja iš tikrųjų be autorinių honorarų. Tai tiesiog taip. Ot fainai, įsivaizduojat. Tai va, kaip pavyko svorį numest, tai vienas dalykas, kad nu, man seniai sakė, kad reikia sutvarkyti mitybą, tai viskas yra tiek paprasta, kad net nuobodu. Nereikia valgyti duonos ir bulvių, nereikia valgyti ant nakties, reikia valgyti mažesnėm porcijom, ką jūs į tai. Reikia iš tikrųjų negailėti Lietuvoje išmesti pusės porcijos, kurią atneša restorane, o Amerikoje 3/4 porcijos, kurią atneša, ta prasme, nuo to, kad jūs nesuvalgysit ir į save nesusikišit, badaujantis vaikai Afrikoje niekiek geriau, ta prasme, nei geriau, nei blogiau nepasijus, jiem tai poveikio neturės. Taip, ar tai yra maisto gadinimas? Taip, tai yra maisto gadinimas. Jeigu kažkas tai augino, ruošia viską ir tu suvalgai to truputį ir kitą išmeti į šiukšlinę. Kitas buvo dalykas, aš seniai tą dalyką žinojau, vienas anglų psichologas yra parašęs knygą pakankamai sėkmingą I can make you thin, aš galiu padaryti, kad jūs sukūstumėt. Toje knygoje yra parašyta ten labai paprastai viskas, kad reikia valgyti bet ką, bet tik tai tiek, kol noris ir niekada nevalgyti nei prie teliko, nei skaitant. Kas yra gana sunkiai padaroma, ta prasme, valgai tik tol, kol kasniai teikia malonumą, kai jie nustoja teikti malonumą, tai nebevalgai. Bet ten buvo dar kitas dalykas parašytas. Ten buvo parašyta, kad jeigu jūs nueisit po 10 000 žingsnių per dieną, tai jūs tikriausiai niekada nebesirgsit širdies kraujagyslių ligom, o jeigu jūs nueisit 20 000 žingsnių kiekvieną dieną, tai nėra tokio būdo, kad jūsų svoris nepradėtų tirpti. Nėra fiziškai įmanoma tiek suėsti, kad kompensuoti tokį kalorijų deficitą. Jau vien dėl to, kad 20 000 žingsnių, kad nueitum, reikia tarp 3.5 ir 4 valandų kiekvieną dieną. Šitas metodas ne visiems tinka, todėl kad įsivaizduokite, jeigu, pavyzdžiui, dirbi ofise, kur nors esi buhalteris senukose ir sakai viršininkui, dabar 11, aš maždaug 3 grįšiu, aš dabar einu pasivaikščioti. Man reikia mano 20 000 žingsnių padaryti. Aš manau, kad viršininkas pasakytų, tai tu vaikščiok ir ta prasme, ir galėjo atgal ir nepareiti, ta prasme, tu ir toliau vaikščiok. Bet aš išmokau vaikščiodamas rašyti su savo iPhone'u, eini ir rašai, turi priprasti prie to, kad tekstas rašosi lėčiau negu dirbant prie kompiuterio arba prie planšetės, bet galima išmokti rašyti ir autorius yra viena iš tų profesijų, kur gali suderinti nenormalų vaikščiojimą su darbu. Ir aš tą dariau,
jau greitai bus, šiandien 9 diena, 17. 28 diena bus 2 mėnesiai, kai aš tai darau kiekvieną dieną be jokių išimčių. Ta prasme, jeigu aš vakare matau savo telefono ten programėlėje, kad man dar trūksta žingsnio, aš išeinu ir vaikštau, kol tų žingsnių neprivaikštau. Mat, grinai kaip psichas, kaip nenormalus, ta prasme, ir ten vaikštau ir vaikštau. Bet, nu, man suveikia. Tai va, tai galit ir jūs pabandyti, tik pirmą pasiklauskit darbe tiesioginio viršininko, ar jums leis 4 valandoms išeiti. O jūs pasakėt, kad vaikštot ir rašot, ar ne? Tai jūs tarsi sulaužot tokį stereotipą, kad vyrai gali vienu metu daryti kelis darbus? Jo, taip išėjo. Dažnai apie moterį tai, sako, ar ne, kad jis ten 5 darbus. Jo, moterį, nu, be, ta prasme, tai aš tik 2 dar, aš jau galiu tada tik tai eiti ir rašyti, ta prasme. Tai čia yra daug. Nu, jo, bet aš daugiau nieko negaliu. Aš, pavyzdžiui, tuo pačiu metu užnekėtis nebegaliu, sakykime, arba nežinau, arba dar ko nors. Bet šiaip visuose kituose dalykuose aš, man atrodo, esu pakankamai standartinis vyras, kuris vienu metu daro vieną dalyką. Man sunkiai kiti dalykai susiderina. Tai tikrai aš dabar galvoju, ne, aš viską turiu daryti atskirai, kaip moteris sugeba daugelį dalykų suderinti vienu metu, aš taip nemoku. Vieną dalyką mokate, dvigubai daryti, kuris labai sveikintinas. Tai čia išimtis yra, jo, tikriausiai. O aš dar noriu grįžti prie Amerikos truputėlį temos. Kiek ankstesniam savo vienam interviu, jeigu aš teisingai jį supratau, jūs sakėt, kad lietuviai gana panašus į amerikiečius. Aš esu kuria tai, prasme? Aš esu tai sakęs labai daug kartų ir aš noriu, kad jie tokie ir toliau būtų ir kad taip ir tęstusi. Šitą dalyką aš sakiau jau labai seniai, lietuviai yra ambicingi. Aš pasakysiu, kad yra tam tikrų apraiškų, sakykime, man atrodo, kad jaunesniai kartoj kartais tokių tendencijų daugiau čilinimo ir nieko nedarimo maždaug ir ką čia per daug įsitempti. Bet tradicinis lietuviškas supratimas yra, kad padaryti plačiau, daugiau ir kad jau jeigu lietuvis darys kaimo turizmo sodybą ir jisai sugalvoja, kad ten turi būti droštų raganų arba undinių sustatyta kompozicija skulptūrinė, tai jisai padarys daugiau negu pas kaimyną, ta prasme, jisai jau taip nestabdys šito dalyko. Jeigu lietuviui miršta kas nors iš jų giminaičių, tai antkapis turi būti didesnis negu aplinkinių, nes kitaip neįsivaizduojama, nes argi tu mamutę myli, ta prasme, su mažesniu antkapiu. Ir taip yra kiekvienam žingsnį. Ir aš šitą dalyką pasakojau todėl, kad vieną kartą Anglijoje dokumentiniam filme per televizorių aš pamačiau žmogų, kuris labai, labai yra turtingas ir sėkmingas, jisai begalės pinigų uždirbo fondų biržose, finansinių paslaugų srityje. Ir tam žmogui yra 28 metai, jisai piniguose praktiškai maudosi ir jo klausia, kokia yra jo svajonė. Ir jisai sako, kad jo svajonė yra sulaukus 35 metų būti užsidirbus tiek pinigų, kad galėtų išeiti į pensiją ir nieko nebeveikti visą likusį savo gyvenimą. Man kažkodėl atrodo, kad nei Lietuvoj, nei Amerikoj toks žmogus nebūtų suprastas. Arba jo būtų, nu, tiesiog truputėlį pagailėta. Nes jeigu tu esi pasiruošęs sakyti, kad man su jais 35 metai, aš turiu pakankamai pinigų maistui, transportui, drabužiams, būstui ir viskam kitam. Ir aš tiesiog gulėsiu patenkintas kaip kiaulė balui ir man nieko daugiau nereikės. Va čia mano tokia svajonė. Tiek amerikietis, tiek lietuvis pasakytų, ne, čia nesvajonė, čia tu tiesiog, nu,
tau blogai yra, ta prasme. Šituo man lietuviai panašus. Man atrodo, kad lietuviai vis dar turi daug ambicijų. Jie dažnai patys save gal šiek tiek pažemina arba nuvertina, arba sako, ai čia ką čia, nieko aš čia nepadariau, čia nieko čia tokio maždaug. Bet iš tikrųjų taip, lietuviai savo ambicijom man panašus į amerikiečius. Jau geriau tegu statosi tuos didelius namus, ne visada skoningus, ten su balkonėliais ir dar ko nors, negu kad nieko nenorėti, arba geriau negu svajoti 35 metų išeiti į pensiją. Va. Gerai mes panašus vis dėlto. Tai dabar aš jau norėčiau kreiptis į jūs ir jūs esate atviri užduoti klausimą Andriui. O, turim, nežinau, čia gal meilės laiškelis, Andriau, jūs ir atplėšti. Čia reikia atplėšti, Jėzus Marija. Aš galiu. Jūs nežinot, nenutokia, tikrai čia nesurežisuota kažkaip? Ne, čia vaizduojami yra berželiai, kaip aš suprantu, iš kukurūzų sudėlioti kompoziciją. Nežinau, kas iš kukurūzų sudėlioti. Šitie tokie birbiziukai. Tuo atidarysiu. Labas, Andriau. Šį atviruką ką tik nupirkau iš vaiko stovinčio ant biržos tilto už 1 eurą. Man kilo mintis ir klausimas, kaip tu vertini menininkus ir kūrėjus? Kaip juos skatintum kurti plačiai auditoriją ir iš vis kaip užsidirbti kūrėjai? Tavo dizainerė Rūta. Rūta Račaitė, kuri čia yra, aš jos nematau, bet jinai, aš žinau, kad jinai yra mūsų žurnalo dizainerė. Kaip užsidirbti kūrėjui? Čia yra sunkiausias dalykas suderinti įkvėpimą ir polėkį su rinkos poreikiais. Ir kažkodėl tai kiekvienam kūrėjui visą laiką atrodo, kad jisai yra pirmasis, kas nori persiplėšti per pusę, tarp vienos pusės, kur yra pelningi užsakymai, o kitoj pusėje, kur yra saviraiška. Iš tikrųjų šitą patiria, aš esu tikras, absoliučiai visi menininkai jau šimtmečiais. Ir man atrodo, kad suvokus, kad menininkui tas plėšimasis tarp pinigų ir uždarbio ir tarp saviraiškos ir savo idėjų įgyvendinimo yra neatsitiktinumas, o nuolatinė būsena, tai yra gyvenimo, tai yra jo darbo dalis. Jisai visą laiką turi plėšytis širdį į dvi dalis. Jisai turi suvokti, kad jeigu jisai turi iliuzijų, kad tai kada nors baigsis, ne, tai niekada nesibaigs. Tai yra jo dalis. Tik tai totalitariniuose režimuose būna dvaro menininkai, kurie gauna gerus užsakymus ir kurie gali maždaug daryti savo meną, negalvodami apie pajamas, bet ir tai kokį meną daro, ta prasme, sakykime, kokia nors ten dailininkė paišiusi didžiulius monumentalius darbus, Sofija Veiverytė, ten mūsų melžėjos, mūsų daktarai, mūsų mokslininkai ir taip toliau, kurie gaudavo didžiulius užsakymus ir gaudavo didžiulius pinigus. Aš nemanau, kad jinai jautėsi labai, labai save išreiškinti ten tuo metu. Tai prie to reikia priprasti, kaip man atrodo, chirurgas turi priprasti prie kraujo ir vidurių ir visokių kitokių dalykų. Taip pat ir menininkas turi priprasti, kad nuo šito nepabėgsi. Tai ir yra menininko gyvenimas. Derinimas uždarbio su saviraiška ir savo idėjų įgyvendinimu. Ir supratimas, kad niekada nebus kitaip, visą laiką bus vidinė kova
ir visą laiką bus kažkoks tai konfliktas ir visą laiką bus nepasitenkinimo jausmas. Aš norėjau dar pasakyti labai apie nepasitenkinimo jausmą. Jisai kiekvienam kuriančiam yra absoliučiai būtinas. Jeigu tu esi kaip kiaulė baloj patenkintas viskuo, ką tu darai, tai šūdą tu reiškia darai ir niekam neįdomu. Ir šitas dalykas man yra labai svarbus, aš noriu jį dar kartą pabrėžti. Nepasitenkinimas yra normali būsena. Jeigu nepasitenkinimo nėra, reiškia kažką darai ne taip. Tai ačiū Rūtai už tokį įdomų klausimą, patį pirmą atskriejusi čia. Ir aš esu tikras, kad ten tie vaikai ant Biržos tilto dar daugiau turi tų atvirukų, galite įsigyti paskui jau. O kas neturit atvirukų, tai nepergyvenkit ar ne, tai drąsiai pakelkit ranką ir naudokite sprogą užduoti klausimą ar tiesiog galbūt kažkokį komentarą pasakyti. Taip, prašau. Sekundę. Pasakykime į mikrofoną, kad ir visi, kurie žiūri mus tiesiogiai girdėt. Andriau, 7 žodžių palinkėjimą žmonijai. Oi, 7 žodžių. Gerai, nu, pradėsim tada nuo ištvermės. Pasakysiu sudėtingą žodį, kad nereikėtų daug žodžių sakyti, tai autorefleksija, tai yra visą laiką galvojimas, ką darai. Padarai ir pagalvoji, kad visą laiką. Tačiau 2 išnaudojau, ne? Sveikatos, nes be jos nieko nebūna ir be jos nieko nenupirksi. Laiko, labiausiai laiko, tikriausiai vienas iš stipriausių tokių dalykų, kurių laiko nenupirksi, neatgaminsi, nesugražinsi atgal, tiek kiek mums duota, tiek ir yra, tai kad visiems jūsų sumanimams užtektų laiko, kiek turiu 4 jau pasakęs, ne? Svajonių, todėl kad jeigu gali daryti bet ką, bet jeigu neturi ambicijos, jeigu neturi svajonės, tai niekur tu ir nenueisi, ta prasme, tau galima duoti pasą ir kiek nori pinigų bilietams, bet jeigu tu niekur nenorėsi skristi, tai kokia iš to nauda, kad būtų iš kur išsinaudoti. Aš manau dar atlaidumo, man atrodo, gebėjimas atleisti yra vienas iš dalykų, kuris yra nenatūralus, o yra išmoktas elgesys. Man atrodo, kad šiaip jau kerštingumas yra natūralesnis dalykas, kuris mums atėjęs su gamta, bet kadangi mes nesam visiškai tokie jau gamtos vaikai, mes kažkada išlipom iš medžių ir mums nukrito uodegos ir mes pradėjom civilizuotis, tai atlaidumas yra vienas iš dalykų, kuriuos mes išmokom. Man atrodo, tai yra civilizacijos pasiekmė, gebėjimas atleisti, nes jeigu tu atleidi kitiems, tai atleis ir tau, ir taip yra geriau gyventi. Ir 7 dalykas tai būtų meilė, nes be meilės tai tikrai nieko nėra ir nereikia. Tik paplokime. Tokia atrodo melancholiška gaida, šitas atsakymas buvo atsakytas, bet dar taip nesinorėtų užbaigti, tai tęskim toliau su jūsų klausimais. Ačiū labai už klausimą dar kartelį. Čia tai geras buvo. Tokio nebuvau gavęs niekada gyvenime. Žinot, kas įdomiausia, Andriau, kad 7 žodžių palinkėjimas užtruko gal kokias 3 minutes. Ar tiki tokių jausmų kaip gailestis? Taip, tikiu tokiu jausmu kaip gailestis. Gailestis yra labai sudėtingas jausmas, kadangi jisai mus labai dažnai provokuoja daryti neteisingus dalykus. Mes kartais gailėdami kito žmogaus jam pakenkiam. Mes jam duodam pinigų, nors jam iš tikrųjų būtų humaniškiau jį pasiūsti, užsidirbti. Mes kartais iš gailesčio leidžiam savo artimiesiems
eiti visai ne ten, kur jiems reikia eiti gyvenimo kelyje, o tiesiog, nu, mums jų gaila, tai ta prasme, tegu jisai eina, nors mums reikėtų atsakomybę, mums lieptų parodyti tvirtumą ir būti galbūt nepopuliariu, bet nukreipti jį teisingai, o mes iš gailesčio padarom. Nors be abejo yra universalių dalykų, kiek yra tai susiję su vaikais, gyvūnais ir pažeidžiamai žmonėmis arba žmonėmis nuskriaustais likimo, tai man atrodo, čia tiesiog be gailesčio neįmanoma gyventi, ta prasme, tai gailestis ir užuojauta, taip, tikiu tais dalykais. Ačiū labai. Taip, turim dar vieną klausimą. Andriau, iš jūsų pasakojimo supratau, kad esate, jaučiatės kosmopolitas, esate pasaulio žmogus. Koks būtų jūsų patarimas, kaip stabdyti emigraciją Lietuvoje ir ar reikia ją stabdyti? Su emigracija yra sudėtingas dalykas. Man anksčiau atrodė, kad nereikia jos stabdyti. Ir dabar atrodo, kad bent jau tie būdai, kurios bando valdžia, tai yra apsijuokimas, o ne emigracijos stabdymas. Ta prasme, mane į orą neša nuo kiekvienos naujos kuriamos komisijos ir strateginio plano stabdymo emigracijos. Emigracija yra mums pakankamai sunkus dalykas, todėl kad nebelieka kam dirbti ir kurti turto ir gimdyti vaikų, kurie paskui užaugs ir gimdys savo vaikus. Ir tuštėjanti Lietuva, kaip ir tuštėjanti kita dalis vakarų Europos, prie nieko gero neveda. Tie žmonės, kurie bus išvažiavę, jų vietą užims kiti. Čia yra filosofinis klausimas, ar tai yra natūralus tautų kraustymasis, kuris visais laikais vyko. Kartais man atrodo, kad stabdyti emigraciją, tai tas pats, kas stabdyti pirmadienius, ta prasme, vat ką daryti, kad pirmadienių nebūtų, kad sekmadienis niekada nesibaigtų. Nu, mažai, kad tu su tuo padarysi. Man atrodo, kad gali šitą dalyką išgydyti tik tai laikas. Aš tikiu gero pavyzdžio gale. Man atrodo, kad jeigu kiekvienas iš mūsų bent truputėlį pasistengs gyventi taip, kad pažiūrėjus į jį nesinorėtų emigruoti, tai mes kiekvienas būsim savo padarę. Aš anksčiau griežčiau pasisakydavau šitais klausimais, bet dabar aš taip galvoju, nu iš tikrųjų, jeigu visi išvažiuos, tai kas pirks mano knygas ir žurnalus, ką? Tai šito negalima leisti. Žmonės išvažiuoja dėl daugelio priežasčių ir čia būtų per ilga diskusija ir mes nieko tikrai nenuspręstumėm. Man atrodo, aš grįšiu prie to, kad savo gerų pavyzdžių, tai yra vienintelis būdas, ką mes galim padaryti. Nes kai žmogus mato, kad kažkam tai konkrečiai sekasi, kad kažkas laimingai, sėkmingai gyvena Lietuvoj, tai yra pats didžiausias emigracijos stabdytojas ir sugrįžimo skatintojas. Čia iš šono mes dar turim klausimą irgi. Andriau, kodėl tu esi... Ai, va, kur turiu tavo. Aš už nugaros tavo. Kodėl tu esi toks, koks esi? Turiu omenyje socialinius tinklus. Kodėl tave žmonės nemėgsta, nors asmeniškai, kiek žinau, tu esi žiauriai nuostabus žmogus. Ir kodėl tu esi socialiniuose tinkluose ne toks, koks esi realybėje? Man atrodo, kiekvienas... Man atrodo, aš esu vaidmenų seka, aš esu skirtingi vaidmenis. Aš esu socialiniuose tinkluose yra tas vaidmuo,
kuris žmonėms yra, patinka, yra patinkantis ir įdomus, ir tai yra dalis turinio kūrimo. Aš kuriu turinį taip pat ir per savęs pateikimą. Buvo toks laikas, kai iš tikrųjų per žodinę tam tikrą agresiją, kartais nenorminę leksiką ir kitus dalykus, galima buvo susikurti vaidmenį, kuris buvo pakankamai populiarus. Aš nesigailiu to ir aš dėl to nesiruošiu atsiprašinėti. Tiesiog to laikas jau praėjo. Keistis reikia visą laiką, todėl kad jeigu tu nesikeiti šitame biznyje, jeigu tu nesikeiti, tai ateis labai greitai laikas, kai tavo knygų nepirks, tavo žurnalų nepirks, tavęs nebekvies į renginius arba kvies į vis mažesnius ir paskui baigsi tuo, kad pravedinėsi krikštynas už 75 eurus ir pavalgymą. Tai to aš nenorėčiau ir todėl dėl to aš esu toks, koks esu. Dėl to aš ir keičiuosi, o keitimasis yra visą laiką pastanga. Komforto zona yra buvimas tokiu, kokiu esi. Jeigu sceno žmogus arba viešas žmogus arba rašantis žmogus, kalbantis žmogus, jums sako, kad jisai yra tiesiog savimi, aš nesakau, kad jie visi meluoja. Bet aš jų per daug pažįstu, kad aš žinočiau, kad tai nėra visai tiesa daugeliu, beveik visais atvejais. Dar viena priežastis vaidmens kūrimuose yra ta, kad vieši žmonės, kalbėtojai, menininkai, kažko tai kūrėjai, ar kalbamo žodžio, ar rašomo žodžio, visi yra pakankamai jautrus. Ir atvėrimas savo... Nekontroliuojamas atvėrimas savo tikrojo aš, nekontroliuojamas atvėrimas turi visą laiką labai skaudžias pasekmes. Ta prasme, aš nesakau, kad visi žmonės subėgs kaip vilkai ir sudraskys, bet jau atsiras kas paspardys. Ir tikrai jie gerai pataikys į kepenis, kai spardys. Banais arba blokavimais Facebook'e, tai čia yra daugiau patogumo dalykas. Aš anksčiau manydavau, kad žmonės galima pakeisti, bet paskui pamačiau, kad sakykime, jeigu žmogus pradeda ten dergtis iš mano pavardės arba iš artimų žmonių arba dar kažką, tai ten perspektyvos geros nėra. Ta žmogų reikia imti ir greitai labai, labai valyti. Ir kaip aš esu ne kartą esu pasakęs, ta prasme, jeigu pas jūs virtuvėje užsiveisė tarakonai, tai jūs nesėdit, nesusidinat šeimos susirinkimo ir galvojat, tai dabar ar mes juos, reiškia, naikinsim, ar mes su jais kažkaip bandysim susitarti, gal mes galim gražiai visi gyventi, ta prasme, ir tarakonai, ir mes visi Dievo kūrinėliai, ta prasme, visi norim po saulę būti. Jūs taip pat nesat matę chirurgo, kuris, onkologo, kuris radęs piktybinį naviką, sakytų, nu, čia yra įvairūs požymiai, jūs galite bandyti, pavyzdžiui, savo vėžį pamilti. Ir gal vėžys pamils jūs, ir gal kas nors pasikeis. Kad ne. Švitinimas, chemoterapija arba peilis. Tai gyvenimas per trumpas. Aš tikiu, kad galbūt yra, kad gal yra žmonių, kurios aš galėčiau perauklėti, skyręs tam labai daug laiko, bet aš neturiu tiek laiko. Ir be to, kai pradedi peckiotis su žmonėm, kurie tuo neverti, tai atiminėjai laiką iš tų žmonių, kurie yra to verti. Iš gerų skaitytojų, iš gerų žmonių, iš dėmesingų, iš fainų, iš mylinčių. O tai jau yra ne fainų. Ir aš šito nenoriu niekada daryti. Tai va tiek apie baninimus ir blokavimus. Ar mes turim dar klausimų iš... Taip. Sakykit, Andriau, po vakarykščio baliaus... Jums dar apsiverčia liežuvis sakyti žodis pasybo? Vakarykščio baliaus.
Robi Williams. Žinokit, aš buvau Nidoj, tai iki ten nenešė, ta prasme, bet girdėjusi, jo, čia man tai yra, man buvo keistas dalykas apie Robi Williamsą. Aš nesakau, kad jisai padarė mirtiną nusikaltimą, antra vertus, aš nemanau netgi, kad padarė mirtiną nusikaltimą tas, kuris nusimyžo prie prezidentūros sienos, tas anglų policininkas. Šiaip žmogus pergerė, ta prasme, nereikia šlapintis ne vietoje, aišku, juo labiau teisėsaugininkams, bet ir nereikia, aš manau, atvažiavus į Lietuvą rusiškai dėkoti publikai. Nu, matyti ir labai didelės komandos ir labai daug žmonių, kurie ruošia šitą dalyką. Aš nemanau, kad pats Robis Williamsas sėdėjo su žodinėliu, ta prasme, ir galvojo, kaip čia palauk, čia Lietuva, tuoj duok, aš susirasiu Google, ta prasme, kaip čia man rusiškai pasakyti. Ne, aš manau, kad buvo daugiau žmonių, kurie už tai atsakingi, bet aš nenorėčiau tuo sureikšminti. Tikrai, ta prasme, nu durnai gavos, nu, maža ką, man irgi yra gyvenime durnai dalykų gavęs. Ir ar turim dar paskutinį kartą klausimų, jei ne, aš noriu užbaigti savo klausimų tokiu. Andriau, pabaigai jūsų asmeninis patarimas kiekvienam, kaip tapti ir būti sėkmingu? Tai čia, kaip aš suprantu, mes pradedam antrąją dvivalandinę dalį pokalbio, ta prasme, pasipildykit gėrimus ir tada mes toliau šnekėsimės. Vienas universalus receptas, tai neklausyti žmonių, kurie jums sakys, kad jums nepasiseks. Aš nežinau, iš kur tų žmonių tiek daug yra, bet jie pasitaiko kiekvieno mūsų kelyje. Tie žmonės, kurie jums sako, kad jums nepasiseks, nesigaus, neišeis, kad jūs to negalit padaryti. Nemuškit jų, jūs juos tiesiog ignoruokit. Ta prasme, tam reikia stiprybės, tam reikia tam tikro tikėjimo pačiam savim, todėl kad tie žmonės, jie rupužės pasitaiko dažnai, ta prasme, jų daug, jie šmirinėja, ta prasme, jie išlenda kur buvę, kur nebuvę, jie... Aš kalbu apie gerą nelinkinčius jums žmonės. Tiesiog įpraskite juos arba pamažu pratinkitės juos ignoruoti ir tada sėkmė ateis, bet šiaip tą patį galiu pasakyti, ką visiems visą laiką sakau. Susigalvokit, ką jūs geriausiai mokate daryti gyvenime, kas jums geriausiai sekasi ir darykite tai ir tada sėkmė ateis. Aš nežinau ne vieno sėkmingo žmogaus, kuris kada nors gyvenime būtų ko nors pasiekęs, dirbdamas nemėgstamą darbą arba užsiimdamas tuo, kas jam nepatiko. Tai tiek. Tai ačiū labai. Vakaras, manau, buvo geras. Ar geras buvo? Bus dar geresnis, jeigu prie šito staliuko prieisit ir čia tikrai yra daug visko ir mano naujas romanas Taip gyventi verta, apie kurį nepasakau, bet patys pasiskaitysit. Ir tai drąsiau tenai, kad nebūtų taip, kaip Veryga sako, kad visas pajamas alkoholiu jūs tik tai... Jo, ir aš manau, naudokitės dar progą, jūs vis tiek čia būsit šalia savo knygų, Andriau, ar ne, ir dar turėsit progą ir pakalbėti. Ir jo, ir autografą pasirašyti, aš turiu palkerį, reiškia. Rasim, jeigu jo. Pamesit. Ir tada pabaigai, kaip visada, simboliškai mes nuo savo kubo komandos, kiekvienam savo kalbėtojui dovanojam šį simbolinį kubuką, Andriau, ir jums jis priklauso. Jį telpa... Jį labai lengva surinkti, aš manau, kadangi visos pusės vienodos yra. Tai jūs turėsite, manau, laiko šitam. Į šitą kubuką tegu sutelpa šio vakaro emocijos, šio vakaro žmonės, kurie buvo čia. O mes jūsų mintis ir jūsų tas istorijas tikrai taip pat irgi savyje turim ir manau, kad ir patiems vieną ar kitą gerą mintį jūsų besiklausant davė. Tai ačiū dar kartą. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū. O dabar visi ateina pirkti. Ačiū.